Mano brolis, atrodė, pagaliau tapo šeimos pasididžiavimu. Jis surengė iškilmingą vakarienę savo baigimo proga ir pakvietė visus, išskyrus mane. Kai paklausiau, kodėl, jis nė nesusimąstydamas atsakė, kad nenori, jog aš sugadinčiau šventę. Mama sutiko, nė nepakeldama akių, o tėtis tik numojo ranką, lyg tai nebūtų jo problema. Aš nesiginčijau, nesigilinau, tiesiog tylėjau ir leidau jiems tikėti bet kokia istorija, kuri juos ramino. Praėjus 2 savaitėms mano brolis atėjo į darbo pokalbį, kuris turėjo pakeisti jo gyvenimą. Jis buvo pasitikinti savimi, tikras, tačiau visiškai nepasiruošęs tam, ką pamatys. Aš jau buvau ten. Žmogiškųjų išteklių vadovė nusišypsojo, pasisuko į jį ir tarė, prieš pradedant susipažinkite su mūsų generaliniu direktoriumi. Jis apsisuko ir tuo momentu viskas, ką jis manė žinas apie mane, subyrėjo į šipulius. Viskas prasidėjo nuo žinutės, kurios neturėjau matyti. Kai laukiau kavos eilėje, mano telefone mirktelėjo pranešimas. Nuo nuobodulio paspaudžiau šeimos grupinį pokalbį. Galutinis sąrašas Evano baigimo vakarieniai, prašome atsakyti, žinutė nebuvo skirta man. Be mąstymo peržiūrėjau vardus, pusbroliai, tetos, dėdės, net močiutė, kuri per pastaruosius 6 mėnesius nebuvo palikusi namų, išskyrus ligoninių vizitus. Ji buvo įtrauktas į sąrašą, o aš ne. Tai nebuvo klaida, tai buvo tyčiniai. Ilgai žiūrėjau į pranešimą. Mano vardas nebuvo pamirštas, jis buvo sąmoningai išbrauktas. Parašiau, ar aš tyčia palikta? Evanas beveik iš karto atsakė, taip, nemanau, kad norėtum ateiti, jaučiau žodžių svorį, kuris nesirūpino, ar jie mane įskaudins. Kodėl, paklausiau ir tada išgirdau tiesą. Aš nenoriu šeimos gėdos savo šventėje, tai nesukėlė skausmo taip, kaip jis tikėjosi, atrodė lyg jis tai būtų sakęs anksčiau, galbūt mamai, gal net tėčiui. Įsivaizdavau jų veidus, kai jis tai sakė, mama linktelėjo, akis beveik nepakeldamos nuo darbo, tėtis numojo ranką, lyg tai būtų buvusi sena istorija. Ta vakarą, kai įėjau į virtuvę, telefono ekranas vis dar švietė mano rankose. Mama žiebdavo morkas, lyg nieko nebūtų įvykę, o tėtis pusiau miegojo prie televizoriaus. Pamačiau svečių sąrašą ir ramiai tvirtai pasakiau, nepamiršau, kad tai Evano diena, jis gali pasirinkti, ką nori pakviesti, ir tu sutikai. Ji pagaliau pažvelgė man į akis, nesukurk iš to didesnės problemos nei yra. Jis sunkiai dirbo, neduok to jam atimti, tėtis, nepakeldamas akių nuo televizoriaus, murmėjo, kai kurie žmonės tiesiog netinka tokioms akimirkoms. Pamiršk tai, Violet. Ta akimirką supratau, ką jie iš tikrųjų sakė. Jiems buvo lengviau taip, lengviau mane išbraukti, nei susidurti su tuo, ką aš jiems sukeldavau. Nebebuvau jų dukra. Aš buvau komplikacija. Neatsakiau, neverkiau, neprašiau jų permastyti. Tiesiog apsisukau, nuėjau ir uždarė duris už savęs. Ta naktį grupinis pokalbis prisipildė pokalbių, kuriuose aš nebuvau dalyvė. Kas nors pasiūlė atnešti desertą, kas nors kitas. Evanas, visada linkęs juokauti ir džiuginti aplinkinius, šį kartą atrodė, kad juokai nesuveikė. Nors jis linksmai nešiojo kepurę atvirkščiai kažkur tarp šypsenų ir emocijų, aš užfiksavau žinutę, kurios neturėjau matyti. Pasirūpink, kad ji nepasirodytų, žinai kaip ji yra, rašė kažkas. Evanas atsakė, pasitikėk manimi, ji žino geriau. Jis ne tik, kad nesitikėjo mano buvimo, bet ir tikėjosi, kad tylėsiu. Mano tyla jiems buvo patogi, o aš tapau juoduoju avinėliu, kuris leido kitiems atrodyti švariai. Nuo pat ankstyvos vaikystės žinojau, kad ginčiai nieko nepakeis, ne šiame name, ne su jais. Negalėjau įtikinti nieko, kad vertinu savo vietą, negalėjau perrašyti pasakojimo, kuriuo jie jau buvo patikėję. Todėl tylėjau, tačiau stebėjau, klausiau ir įsidėmėjau. Kol jie planavo Evaną ir jo didžią dieną, aš dirbau. Ne, jie jau nebeuždavinėjo klausimų apie mano darbą, mano karjera tapo nepatogių pokalbių subjektų, ko jie stengiasi išvengti kaip politikos prie vakarienės stalo. Aš nustojau dalytis detalėmis, jie nustojome apsimesti, kad jiems tai rūpi. Tačiau tą savaitę turėjau ruošti svarbiems susitikimams.
Ketvirtadienį ant mano stalo atsidūrė pažįstamas, per daug pažįstamas vardas – Evanas Thompsonas, numatytas vykdomajam interviu dėl aukštos rizikos pozicijos įmonėje, apie kurią jis didžiavosi jau kelis mėnesius. Pasižiūrėjau į jo gyvenimo aprašymą šiek tiek per ilgai, tada atidaviau jį savo asistentui ir pasakiau, susiplanuok jį penktadienio rytui, aš dalyvausiu susitikime. Penktadienis atėjo greičiau, nei tikėjausi. Evanas atvyko anksčiau ir aš galėjau girdėti jo balsą už konferencijų kambario durų. Jis pokštavo su recepcione, spinduliuodamas tą savimi pasitikinti žavesį, kuris visada pelnydavo jam pagyras. Aš stovėjau visiškai ramiai už matinėmis stiklo durimis, kai Hojo vadybininkas įžengė į kambarį. Jis greitai linktelėjo man, tada atsisuko į Evaną ir tarė, prieš pradedant norėčiau, kad susipažintum su mūsų generaliniu direktoriumi. Evanui šypsena dingo, jo veidas išbluko. Jis atvėrė burną, galbūt norėdamas kalbėti, gal juokauti, tačiau niekas neišėjo. Žvelgiau jam į akis, leidau jam pamatyti viską, kas buvo neleistina. Aš neturėjau būti tame svetainės kambaryje, prie to vakarienės stalo, tame svečių sąraše, ne pyktis, ne kartėlis, tiesiog neginčiama tiesa. Ir tada tą akimirką aš pamačiau, kaip tiesa skverbėsi į jo akis. Viskas, kuo jis tikėjo apie mane, kiekviena istorija, kurią jis pasakojo, kad būtų herojus, sugriuvo. Jie manė, kad palikdami mane iš šalies, viską supaprastins, tačiau neturėjo nemenkiausio supratimo, kad aš ruošiuosi žengti į tą vienintelę patalpą, kur tylėjimas galiausiai įgavo prasmę. Pirmą kartą prisimenu, kai man buvo pasakyta atsitraukti vardan ramybės, buvau 12 ir stovėjau perpildytoje svetainėje, kuri kvepėjo užkandžiais ir baldų valikliu. Tai buvo šeimos susirinkimas, kuris turėjo būti šiltas, tačiau visada privertė mane jaustis, lyg būtume kliūtis. Mes šventėme kažką nedidelio, sukaktį, pažangą, tai jau nebuvo svarbu. Mano brolis ką tik išpylė gėrimą ant kilimo. Tai nebuvo didelis įsiliejimas, tik pakankamai, kad tamsintų audinį ir sukeltų įtampą visiems bent jau akimirkai. Mano teta juokavo, mama skubėjo ieškoti popierinių rankšluosčių, o tėtis mostelėjo ranką, lyg tai nieko nereiškė. Tada kažkas pažvelgė į mane, stovinčią pernelyg tyliai netoli. Prie durų Violetas pasakė, Violet gali šiek tiek pasitraukti, tu jam užstoji kelią. Aš, nesusimąstydama, žengiau atgal, nors net nebuvo prisilietusi prie nieko ir buvau toli nuo dėmės. Momentas prabėgo nepastebėtas, o naktis tęsėsi. Viskas atrodė subtiliai, beveik mandagiai ir tai buvo esmė, niekas nepakėlė balso, niekas nebuvo žiaurus. Viskas turėjo prasmę, jei tik nežiūrėjai per arti. Taip viskas visada ir prasidėdavo. Laikui bėgant kalba tapo pažįstama, beveik raminančia savo prognozuojamumu. Tu jau užaugai, sakydavo mano mama, kai mano brolis supykdavo ir kam nors reikėdavo nusileisti. Tu juk supranti tiesa, pridurdavo mano tėtis jau per pusę pasitraukęs iš pokalbio. Nedaryk visko sudėtingesnio nei reikia, jie tai sakydavo su šypsenomis, tonas skambėjo pasitikintis, tarsi jie man duotų kažką, o ne atimtų. Būti didesniu žmogumi skambėjo kaip pagyrimas, kai buvau jaunesnė. Man prireikė laiko suprasti, kad tai buvo tiesiog dar vienas būdas paprašyti manęs dingti. Kiekvienas konfliktas turėjo sprendimą, kuris atrodė vienodai. Aš prisitaikydavau, laukdavau, prarydavau viską, ką jaučiau, kad kas nors kitas nesijaustų nepatogiai. Mano brolis išmoko, kad jei jis stums pakankamai stipriai, kas nors jį paguos. Aš išmokau, kad jei nekelsiu triukšmo, kambarys liks ramus. Abu buvome apdovanoti už savo vaidmenis, tik labai skirtingais būdais. Kai mano brolis padarydavo klaidą, visada buvo priežastis. Jis buvo stresuotas, patyrė spaudimą, jis to neturėjo omenyje. Kai aš nieko nedarydavau, vis tiek atsirasdavo problema ir kažkaip ji priklausydavo man. Jei nuotaika pasikeisdavo, tai buvo todėl, kad aš buvau netokia. Jei kas nors jaudinosi, tai buvo todėl, kad aš elgiausi keistai. Aš anksti supratau, kad emocijoms nereikia įrodymų, joms tiesiog reikia krypties ir mano kryptis visada buvo patogi. Niekas niekada nesusėdo su manimi ir nesakė, štai kas vyksta, nebuvo šeimos susirinkimų, dramatiškų pareiškimų.
Tiesiog tylus konsensus susiformavo aplink mane kaip rūkas, pakankamai storas, kad galėčiau jį jausti, bet pakankamai plonas, kad negalėčiau jo nurodyti be apkaltinimo, jog viską įsivaizduoju. Palankumas nebuvo triukšmingas, jis buvo efektyvus. Taigi aš prisitaikiau. Neišėjau iš šeimos, nenusprendžiau maištauti, ar išėjau, ar nutraukiau ryšius. Aš tiesiog tapau mažesnė. Mažiau kalbėjau per vakarienes, atvykdavau vėliau ir išeidavau anksčiau. Dalinausi mažiau detalių ne todėl, kad slėpiau, bet todėl, kad niekada nesijaučiau, kad kas nors būtų suinteresuotas jomis domėtis. Išmokau, kurie tematika sulaukdavo tuščių žvilgsnių, o kurios sukeldavo mandagų diskomfortą, ir nustojau jų minėti. Šypsojausi reikiamais momentais, juokėsiu, kai turėčiau, tapau lengvai prisitaikančia. Ir apdovanojimas buvo akivaizdus, namuose tapo ramesnė atmosfera, kai mažiau kalbėjau, įtampa sumažėjo, kai nieko neprašiau. Mano tėvai atsipalaidavo dėkingi, niekada nesakydami ačiū, o laikui bėgant mano tylėjimas nustojo būti pastebimas. Jis tapo baziniu lygiu, ko jie tikėjosi, net nesuvokdami, kad to tikisi. Galiausiai mano tylėjimas pradėjo reikšti dalykus, kurių niekada nereikėjo, jį gerai. Mama visada sakydavo, kai kas nors paklausdavo, kur aš esu, kad man nereikia daug. Tėtis mėgo sakyti, kad esu nepriklausoma, lyg tai būtų asmenybės bruožas, o ne išgyvenimo įgūdis. Jie kalbėjo apie mane taip, tarsi būčiau savaime pakankama, lyg mano poreikių nebuvimas išlaisvintų juos nuo būtinybės pasitikrinti, ar man viskas gerai. Niekas nesugebėjo paklausti, ar man patinka būti paliktai nuo sprendimų, ar norėčiau daugiau erdvės ar mažiau. Jų interpretacija apie mano nebuvimą kaip apie pasitenkinimą, mano tylą kaip stiprybę, buvo patogi. Tai buvo lengviau, nes tai leido jiems nesigilinti į modelį, kuris formavosi prieš jų akis. Nebuvau tik auka, buvau švelniai, mylinčiai ištrinamos, su jų visišku įsitikinimu, kad tai geriausias sprendimas visiems. Buvo kartą, kai bandžiau tai pakeisti. Nepamenu, kas mane išprovokavo, tik žinau, kad buvau pavargusi ir galiausiai pasiekiau tašką, kai žodžiai išsprūdo prieš tai nesusivokdama. Tai nebuvo dramatiška, neišrėkiau, tiesiog pasakiau ne tam, ką iš manęs tikėjosi. O kai mane spaudė, paaiškinau kodėl. Kambaryje pasidarė tylu, o ta tyla buvo sunkesnė už šauksmą. Mama sugriežtino veidą, tėtis atsiduso, lyg būčiau jam sukėlusi nepatogumų, o brolis juokėsi, aštriai ir paniekindamas, ir pasakė, va, apie tai ir kalbu. Po to etiketės pasipylė greitai, jautri, sudėtinga, daranti viską nepatogiu. Stebėjau, kaip jų pečiai atsipalaidavo, kai galiausiai nusileidau. Kambaryje pasklido palengvėjimas, kai grįžau į savo vietą. Tai buvo tas momentas, kai viskas tapo aišku, kalbėjimas nesukūrė geresnės situacijos, jis buvo aktyvus trukdys jiems ir tai reiškia, kad visada būčiau kaltinama. Pasiekusi suaugusiojo amžių, mano vaidmuo buvo aiškus. Aš buvau ta, kuri sugėrė trinti, kad ji nesiplėstų, ta, kuri prisitaikė, kad kitiems nereikėtų. Tai buvo taip įsišaknyje, kad net pati pradėjau tikėti, jog esu tokia tyli, nereikalaujanti, lengva. Sakiau savo, kad man tai patinka, kad tai išlaiko ramybę. Tačiau po visko, kas įvyko po to, kai stebėjau, kaip greitai jie priėmė tokią mano versiją, kuri pateisino mano išeksklusion, pradėjau atsigręžti į tuos momentus su aiškesnėmis akimis. Pamačiau modelį ne kaip atskiras incidentus, bet kaip sistemą veikusią sklandžiai daugelį metų. Nebuvau nelaiminga, buvau naudinga, o naudingumas toje šeimoje buvo matuojamas pagal tai, kiek mažai vietos užimdavau. Dabar po viso šio sukrėtimo nesukau galvos, ką padariau blogai. Nebežaidžiau pokalbių, ieškodama geresnio būdo įsakyti dalykus. Pastebėjau, kaip retai kas nors klausė, ko aš noriu, kas aš esu, ar man reikia ko nors kito. Jie manęs nepažino ne tik todėl, kad buvau paslaptinga, bet ir todėl, kad smalsumas niekada nebuvo dalis mūsų susitarimų. Jie turėjo savo versiją manęs, kuri jiems tiko, ir laikėsi jos. Ir pirmą kartą supratau, kad nesu jiems skolinga dėl taisymų. Nesu jiems skolinga dėl aiškumo, ramybės ar perrašytos pasakojimo versijos, kuri juos padarytų patogesnius. Galėjau leisti jiems toliau tikėti, kuo nori.
Reikėjo man patikėti, kad galėsiu išlaikyti tylą ne kaip auką, bet kaip pasirinkimą. Anksčiau maniau, kad tylėjimas padeda išlaikyti ramybę, tačiau dabar pradedu suprasti, jog tai tik parodė, kiek mažai erdvės man buvo leidžiama užimti. Viskas prasidėjo nuo balso žinutės, kurios neturėjau išgirsti. Ta diena kaip įprasta paskambinau mamai ne iš vilties, o iš įpročio, tačiau ji neatsiliepė. Tai buvo tarsi bandymas atidaryti duris, kurios jau seniai buvo užrakintos. Popiet ji paskambino atgal, tačiau ryšys nutrūko, kol dar spėjau atsakyti. Po akimirkos mano telefone pradėjo mirksėti balso žinutės ikona. Be mąstymo spustelėjau ją, tikėdamasi trumpų žodžių apie tai, kad man reikėtų paskambinti atgal, arba ką nors kasdienio apie tetos Celijos paskutinę kelio operaciją. Vietoj to išgirdau jos balsą, švelnų pažįstamą, bet kartu ir labai nemalonų kalbančią su kažkuo kitu. Ji visada tokia buvo, tarė ji fone skambant indams. Violet, tiesiog atsitraukėme, po kurio laiko nustojome stengtis. Tai nėra asmeniška, po pauzės pasigirdo kitas balsas, lengvas, gal net išdykęs. Teta atsakė, maniau, kad jūs dvi artimos, mama juokėsi trumpai ir atsitiktinai, ji gerai nori, bet sukūrė įtampą, žinai, jie juokėsi ne aštriai, ne žiauriai, tiesiog lengvai, lyg kalbėtų apie eismą ar triukšmingą kaimynų šunį. Stovėjau savo virtuvėje, ranką stipriai laikydama telefoną, žiūrėdama į dėmėtą stalviršį. Nespaudžiau pauzės, nei pakartojau žinutės, nei paskambinau atgal. Po to sekė dienos praėjo kaip rūkas, ne pyktis, bet vidinė dezorientacija, lyg kas nors būtų pasukęs kiekvieną prisiminimą, kad niekas nebeatrodytų tiesiai. Staiga kiekviena praeities pokalbio akimirka atrodė su naujomis subtitrais ir pasirodė, kad aš buvau ne tik toli, aš pasirinkau būti toli. Sukeldavau problemas nepasakydama ką nors, bet egzistuodama taip, kad jau buvo per daug. Jie manęs niekada nekaltino, tai ir buvo tai, kas viską taip gerai veikė. Jokių dramatiškų scenų, jokių aštrių žodžių, tik mažos korekcijos, kol istorija pasikeitė ir aš tapau nebeatpažįstama. Ji pasirinko savo kelią, girdi mano tėtį sakant tai kitoje skambutyje, kurio neturėjau išgirsti. Jėjau į svetainę pasiimti aplanko ir sustingau, kai išgirdau savo vardą. Mes jos neatstūmėme, sakė jis, ji tiesiog tapo toli, susitelkusi į karjerą. Tada po pauzės lyg užbaigdamas mintį pridūrė, ji visada buvo kitokia, toli, neteisinga, netinkamai elgiamasi, tiesiog dingusi. Prisimenu, kaip būdama 17 stebėjau, kaip mano brolis sudaužė mūsų antrą automobilį, po to, kai išėjo iš namų girtas. Jis buvo nubaustas savaitgaliui, tačiau prieš Kalėdas gavo naują. Prisimenu, kaip būdama 19 vėlai būdavau su draugais ir praleisdavau kelis skambučius, kai grįžau namo. Mama sėdėjo ant laiptų verkdama ir sakė visiems, kas norėjo klausytis, jei nerūpi ši šeima, ji mus izoliuoja. Ši schema nebuvo nauja, bet išgirsti ją iš šalies atrodė kaip atrasti, kad vaidinau scenarijų, kurį kažkas kitas buvo parašęs man. Mano brolis nemelavo, jis kuravo. Aš nežinau, ką dar daryti, sakydavo jis, nusikratydamas pečius ir atsidusdama. Žmonės užpildydavo likusią dalį. Tu tokia kantri, sakydavo, turėtų būti sunku turėti tokią seserį. Tėvų požiūris į mane dažnai buvo kitoks. Jie ne tik nesistengė manęs taisyti, bet ir švelniai patvirtindavo. Ji nepriklausoma, dažnai sakydavo tėtis. Jei mūsų nereikia kaip Evanui. O kai kas nors atrodydavo nesaugus, mama tai sušvelnindavo, sakydama, žinai kaip ji yra, visada intensyvi, visada savo mintyse. Jie manęs nesmerkdavo, o tiesiog pamažindavo mano kontūrus, kol galiausiai aš pati pradėjau tuo tikėti. Galbūt aš tikrai buvau per daug, galbūt per greitai atsitraukiau, galbūt nesistengiau pakankamai. Peržiūrėjusi senus tekstinius pranešimus ir perskaičiusi senus ginčus, ieškojau kažko, kas pateisintų jų pasakojimą. Ir tuomet radau žinutę, paslėptą senoje grupinėje pokalbyje su savo pusbroliu Lukasu, kurio seniai nebuvau atidariusi. Mano brolis buvo parašęs, jį pernai išprotėjo, nes niekas jos nepakvietė į tėvo gimtadienį, bet mes apie tai kalbėjome jos akivaizdoje ir ji nieko nesakė. Nežinau, ko ji nori. Mano širdis sulėtėjo.
Prisimindama tą dieną stovėjau kieme, kai Evanas ir mano tėvai kalbėjosi prie grilio, juokdamiesi apie tai, kas ką atneš į vakarienę penktadienį. Jie nesakė to tiesiai, bet buvo aišku, kas bus kviečiama. Aš šypsodamasi apsimetinėjau, kad to nepastebiu. Penktadienis atėjo, aš nuėjau atnešusi butelį vyno. Niekas nesiteikė paklausti, kaip man sekasi, niekas nesiūlė kėdės. Buvo papildomų vietų, bet manęs nebuvo tarp jų. Stovėjau su lėkšte rankoje, tyliai valgydama. Kai išėjau anksti, niekas manęs nesekė. Niekada to nepaminėjau nė karto ir dabar ta tyla tapo mano emocinės nestabilumo, mano neracionalumo, mano nenoro dalyvauti įrodymų. Būtent tada viskas tapo aišku. Aš nebuvau nesuprasta, aš buvau perrašyta. Jie ne tik paliko mane už borto, bet ir užpildė tą vietą manimi, kuri buvo jiems patogesnė, malonesnė, kantriai žiūrinti, atleidžianti. O aš tapau komplikacija, įtampa, našta. Ir aš supratau, kad ta versija buvo daug lengviau gyventi, švaresnė ir paprastesnė. Ji nekėlė klausimų ir nesugebėjo atspindėti. Ilgą minutę spoksojau į savo telefoną, nykštis vyravo virš atsakymo mygtuko. Pasiruošiau atsakymą, faktus, ekrano nuotraukas, pataisas. Įsivaizdavau konfrontaciją, pasipriešinimą, visko suirimo momentą ir tiksliai žinojau, kaip tai vyks. Ne tai turėjome omenyje, tu per daug galvoji, kodėl vėl tai ištrauki. Jie nesiklausytų, kad pakeistų nuomonę, jie tik klausytų, kad patvirtintų savo įsitikinimus. Todėl nieko nesakiau, nes yra keistas galių jausmas pasirinkti nekoreguoti kieno nors versijos apie save, leisti jiems gyventi su savo sukurta komforto iliuzija, kol tu tyliai pasitrauki. Tačiau kai tik tai pamačiau, negalėjau to nebežiūrėti. Jie ne tik nustojo mane įtraukti, bet ir pakeitė. Dabar žmonės pradėjo tikėti tą versiją, kuri niekada nebuvo mano. Viskas prasidėjo nuo juoko, ne žiauraus, ne garsaus, o tiesiog pakankamai aštraus, kad pakreiptų orą. Stovėjau netoli gėrimų stalo tinklo renginyje, kur kava buvo prasta, o visų šypsenos geriau paruoštos nei jų pokalbiai. Mano puodelis buvo pusiau pilnas, plona kava daugiau gestas nei turinys. Vos girdėjau Danielių pasakojantį apie chaotišką Ešvei, kalėdų vakarienę, kai jis sustojo, vis dar besijuokdamas. Ta vakarą, kai pokalbis virto juokais, man buvo aišku, kad kažkas ne taip. Jis pasakė, tu turbūt tai, kuris šventėms dingsta iš šeimos ir juokėsi, lyg tai būtų nekalta pastaba, bet aš nusišypsojau tik iš mandagumo. Jo akis pasisuko į Rachel ir ten buvo viskas, ko man reikėjo, jos tylus sutikimas, kai ji lėtai linktelėjo ir pasiekė savo gėrimo. Atrodė, kad niekas neįvyko, tačiau oro atmosfera pasikeitė, tarsi šaltis būtų prasiskverbęs pro duris. Vėliau tą pačią naktį, ieškodama pamesto įkroviklio įsispraudusi į paltą, išgirdau Rachel balsą telefonu. Ji kalbėjo aiškiai, ramiai, lyg nieko nebūtų nutikę. Ne, ji tiesiog intensyvi, žinai, šeimos reikalai, pasakė ji ir aš, nors ir nesugebėjau to suvokti tuo metu, pajutau, kad kažkas negerai. Šypsena, kurią ji man parodė, buvo taip tobula, kad atrodė netikra. Grįžusi namo, jaučiau, kad kažkas įsikibo man į krūtinę. Tai nebuvo nei baimė, nei pyktis, tai buvo pažinimo jausmas. Tai buvo įtampa, kurią anksčiau jaučiau uždarytose duryse, dabar dėvinti švarką ir kulniukus. Viskas, kas buvo paslėpta, dabar išlindo į paviršių ir turėjo publiką. Per ateinančią savaitę stebėjau, kaip keičiasi aplinkiniai. Kolega, kuris anksčiau greitai atsakydavo į mano žinutes, tapo tylus. Jaunesnė vadovė, kurią mokiau, pradėjo elgtis atsargiai, lyg mano buvimas šalia taptų rizikingas. Aš nesikeičiau, tačiau jų žvilgsniai keitėsi. Per vieną kliento briefą kas nors iš komunikacijos komandos pristatė mane su juoku. Nesijaudinkite, ji netokia baisi, kaip sako. Kambaryje kilo juokas ir aš prisijungiau, bet širdyje pajutau šaltį. Tai buvo trečias kartas, kai išgirdau tą pačią juokelį per 10 dienų ir aš vis dar nežinojau, kas jį pirmą kartą pasakė. Tai nebuvo žodžiai, tai buvo tonas pažįstamas ir pamatuotas, tas pats, kurį mano tėvai naudojo, kai pristatydavo mane svečiams. Ji genelė, bet labai susikaupusi, ji tiesiog turi daug minčių.
Tai nebuvo įžeidimai, o įspėjimai, subtilūs būdai paruošti žmonės tam, kas aš esu, bet ne taip, kaip aš norėčiau būti pristatyta. Ta savaitę susitikau su profesoriumi Aldenu, vienu iš nedaugelio mentorių, kuris vis dar skambindavo pasiteirauti. Pietų metu jis padėjo šakutę ir švelniai, neoficialiai paklausė, ar viskas gerai su tavo šeima. Girdėjau, kad įvyko kažkoks nesusipratimas. Aš sutrikau, iš kur tu tai sužinojai. Jis iškėlė pečius, žinai, kaip šitos naujienos sklinda. Tiesiog noriu įsitikinti, kad tu gerai. Jo žodžiai skambėjo su rūpesčiu, bet man tai buvo tarsi nuosprendis. Ta naktį stovėjau virtuvėje, žiūrėdama į savo kalendorių ir pastebėjau atšauktus kvietimus, vieno sakinio atsakymus, šiltumo trūkumą L laiškuose, kurie anksčiau atrodė pažįstami. Pokyčiai nebuvo akivaizdus, tai buvo tylus perklasifikavimas iš gerbiamo į sudėtingą. Nors nieko nesakiau, kažkaip jau buvau istorija, mačiau savo vardą persiustose žinutėse, kur buvau minima ne kaip asmuo, o kaip įspėjimas. Rytas prasidėjo kaip ir daugelis kitų, tačiau viduje jausmai vis dar virė. Rumorai, kurie sklido apie mane, buvo ne apie tiesą, o apie pasikartojimą. Tas pats frazių rinkinys skambėjo kaip aidai, jį intensyvi, jį geranoriška, tik šiek tiek užsisklendusi. Galvojau apie tai, kad galbūt reikėtų atsakyti, pasidalinti savo mintimis, bet žinojau, kaip tai baigtųsi, būtų kaltinama, kad esu per daug jautri, per daug mąstanti ir taip pat patvirtinčiau tą patį įvaizdį, kurį jie buvo sukūrę. Šių istorijų grožis buvo tas, kad joms nereikėjo būti tikslioms, jos tik turėjo atrodyti pažįstamos. Taigi, aš nenorėjau kovoti su tuo. Stebėjau, kaip pasekmės tyliai atėjo. Partnerystė, kurią buvau rūpestingai puoselėjusi, buvo pergalvota. Diskusijų panelė, kuriai turėjau moderuoti, buvo perkelta kitam. Nėra jokio paaiškinimo, tik dėja pradžioje L laiško. Tai nebuvo atmetimas, tai buvo švelnus pašalinimas. Aš vis dar buvau laukiama, tik nebe tokia esminė. Tačiau šį kartą nepasidaviau. Stebėjau, kas dvejojo prieš ištardama mano vardą, kas kalbėjo užtikrintai, bet be konteksto, kas kolinosi seną šeimos scenarijų ir deklamavo jį naujose patalpose. Ji puiki, bet tik kai nėra ir tuomet kaip tyloje, kai kas pasikeitė. Ne visi tam patikėjo. Buvo kambarių, kuriuose mano darbas kalbėjo garsiau už bet kokius komentarus, kur rezultatai buvo svarbesni už asmenybę, kur žmonės perskaitydavo visą ataskaitą, o ne tik pėdsakus. Ten aš nebuvau sudėtinga, buvau tiksli. Nebuvau intensyvi, buvau nuosekli. Nebuvau šalta, buvau pasiruošusi. Šie kambariai nebuvo pastatyti ant žavesio, jie buvo paremti įrodymais. Tai buvo galia, ne ta triukšminga, o ta, kurios negalima buvo šnabždesiais nuvaryti. Ir kuo labiau į tai pasinėriau, tuo labiau supratau, kad jokie gandai negalėjo ištrinti to, ką pasiekiau. Pasiekimai ilgiau užtrunka nei suvokimas. Laikui bėgant istorijos pastatytos ant minkštų melagysčių pradeda trukinėti, kai pasirodo tvirti įrodymai. Taigi aš nustojau taisyti tą versiją, kurią jie platino apie mane. Tiesiog užtikrinau, kad ji niekada nepatektų į kambarį prieš mane. Jau 7:43 ryto buvau peržiūrėjusi 3 ataskaitas, pažymėjusi 2 sutarties neatitikimus ir patvirtinusi vidaus restruktūrizacijos memorandumą, kuris paveiks 42 darbuotojus 2 departamentuose. Tai nebuvo nieko neįprasto, antradieniai buvo tokie tikslus, tankus be emocinio triukšmo. Gėriau kavą, kuri buvo atvėsusi prieš valandą ir naršiau po kitą darbotvarkės punktą, pastebėjusi, kad klientas prašė peržiūrėti ankstesnės partnerystės sąlygas, kurias jau buvome per daug ištempę. Atidariau dokumentą, pakoregavau 2 sąlygas ir parašiau trumpą atsakymą teisiniam skyriui. Be dramos, be delsimo, sprendimai čia turėjo laiką, tikras pasekmes. Tai buvo taisyklė. 8:25 konferencijų salė užsipildė kaip laikrodžio mechanizmas. Nebuvo jokio pranešimo, jokios puošnumo, niekas nelaukė, kol pirmoji kalbėsiu aš. Jie žinojo, ką atnešti, žinojo, ko man labiausiai reikia. Dauguma jų dirbo su manimi pakankamai ilgai, kad pasitikėtų, jog tyla reiškia, kad aš galvoju, o ne dvejoju.
Nadine, mūsų operacijų vadovė, vieną kartą pažvelgė į mane per skaičių peržiūrą. Nori išlaikyti finansavimą grupėje C? Aš linktelėjau. Kol kas leisk finansams. Paskutinė diena buvo kupina intensyvaus darbo. Po trečiojo ketvirčio ataskaitos ji pažymėjo viską, kas buvo svarbu. Čia nebuvo vietos abejonėms ar nuolatiniams klausimams. Komanda buvo tvirta, jie žinojo, į ką taikyti ir pasitikėjo, kad ir aš taip pat žinau. Išėjusi iš susirinkimo koridoriuje sutikau 2 komandos vadovus, kurie diskutavo apie galimą tiekėjo žlugimą. Jie sustojo, kai pamatė mane ne iš pagarbos, bet iš susikaupimo. Ar turime pakeisti kryptį dabar, ar palaukti, paklausė vienas. Aš pagalvojau apie tai 2 sekundės. Mes jau pakankamai laukėme. Turime statyti tiltą šiandien, kol dar nematome, kaip juo pereiti, atsakiau. Jie linktelėjo ir nuėjo toliau, nes nesijautė poreikio naudoti titulus. Šiuose koridoriuose autoritetai kalbėjo tyliai ir nuosekliai. Apie 10:40 žmogiškųjų išteklių skyrius man atsiuntė peržiūros paketą dėl vidutinio lygio paaukštinimo. Atidariau kandidato failą, greitai peržvelgiau kvalifikacijas, palyginau komandos atsiliepimus ir patvirtinau, ji jau seniai buvo pasiruošusi, tačiau jos vadovas buvo pernelyg atsargus. Paspaudžiau siųsti. Šis sprendimas pakeis jos algą, vaidmenį ir greičiausiai tai, kaip ji pati save vertina. Tai buvo tai, ko niekas už šių sienų niekada nematė. Svoris, bangos, 100 akimirkų per savaitę, kai kieno nors ateitis buvo uždėta ant mano ekrano, laukdama, kol mano vardas ją judins į priekį. Tai manęs nebeperkraudavo, bet aš niekada nepamirždavau šio masto. Apie vidurdienį gavau pranešimą iš mamos, recepto nuorodą lydimą žodžių galvojau apie tave, nepraeina metai, kai tai gaminai. Aš ilgai ją žiūrėjau, be jokios klaustuko, be konteksto, tiesiog švelnus beldimas į duris, kurių seniai nebepalaikiau atvirų. Neatsakiau. 12:08 Nadine parašė man, tiekėjas bei pasitraukė, reikėjo sušalti. Uždariau pranešimą iš mamos, nutildžiau pokalbį ir grįžau į darbo ritmą. 1:30 aš jau vadovavau strateginiam susitikimui su tarptautiniais partneriais. Biudžeto peržiūra turėjo būti suderinta su teisiniais apribojimais 4 šalyse, o aš derėjau dėl sprendimo dėl atitikties nuostatos, kuri paveiks 3 filialus. Tuo metu mano pusbrolis, su kuriuo nekalbėjau jau 2 socialiniuose tinkluose, pasidalino senomis šeimos atostogų nuotraukomis ir pažymėjo visus išskyrus mane. Vėliau tai pastebėjau, bet tiesiog numojau ranką ir grįžau prie duomenų privatumo kalbos peržiūros bendrame dokumente, kuris galėjo sukelti baudas, jei būtų neteisingai parengtas. Tai buvo 2 skirtingos pusės, viena siunčianti nostalgiją, kita reikalaujanti sprendimų su teisiniais padariniais. Mano dėmesys turėjo likti ten, kur tai buvo svarbiausia. Anksčiau stengdavausi dalinti savo patirtimi. Prisimenu, kai pasakojau tėvams apie pirmąjį laimėjimą, kas nors nedidelio, bet man svarbaus. Stebėjau, kaip jie mandagiai šypsosi, o vėliau grįžo prie Evano kelionių planų. Kartą per pokalbį su mama pasakiau apie sėkmingą derybą. Ji atsakė, skamba stresingai, galbūt turėtum šiek tiek sulėtinti, po to liaugiausi bandyti. Ne iš pykčio, o iš aiškumo. Nėra prasmės laukti ryšio iš to, kuris neatsako. 3:14 val. Mano pašte atsidūrė laiškas, kurio tema buvo vykdomojo susitikimo galimybės kitą penktadienį. Jis buvo iš mūsų valdybos ryšininko, privatus, aukšto lygio, tik pasirinkti asmenys susiję su įsigijimu, kurį mes planavome. Mėnesius tyliai stebėjau aplinką, kol pagaliau atėjo savaitgalis, kuomet šeima planavo kažką remdamasi žinute, kurią anksčiau ignoravau. Pažymėjau ją kalendoriuje, nesusimastydamas, kad šios 2 laiko juostos niekada nesusikirs. Jos taip ir nesusikirs jau kelerius metus. Tai, kas mane nustebino, nebuvo jų smalsumo nebuvimas, o tai, kaip tapo nereikšmingas šis nebuvimas. Apsidairiau po kambarį, kuriame buvo žmonės atnešę problemas ir patikėję man jų sprendimus. Tai buvo metrikos, kurias galėjau pakeisti vienu sakiniu, ir sistemos, kurias buvau sukūręs bei palaikęs veikiančias. Supratau, kad nė vienam iš jų mano istorija nebuvo svarbi,
jiems reikėjo, kad ji veiktų. Aš buvau sukūręs tokią erdvę, kur nebuvo atsiprašymų ar nuolatos kartojamų akreditacijų, tik rezultatai, o žmonės, kurie čia buvo, gerbė tuos rezultatus. Iki 5 valandos pasirašiau 3 naujų darbuotojų paketus, išsprendžiau departamentų nesusikalbėjimą ir patvirtinau uždaro stalo diskusiją 4 ketvirčiui. Techniškai diena buvo baigta, tačiau likau dar valandai, kad užbaigčiau ataskaitą, kurios nenorėjau perduoti kam nors kitam. Nepranešiau niekam, nes tylus darbas čia nebuvo nematomas, jis buvo gerbiamas. Nepasakiau nieko apie žinutę su receptu, nesiunčiau nuotraukos iš savo biuro, nepaaiškinau, kad šiandien patvirtinsiu sprendimus, kurie turės įtakos biudžetams keliuose regionuose. Jie nesiklausė, o aš nesiūliau informacijos ne todėl, kad ką nors slėpiau, bet todėl, kad jų matymo forma man nepaliko vietos šiam gyvenimui ir aš nustojau bandyti jį įsprausti. 16:23 mano kalendorius pranešė, kad penktadienį 9 valandos vyks vykdomosios vertinimo komisijos posėdis. Ta kalba, kurią jie naudojo, kai tai buvo svarbiausia. Tai nebuvo skubus reikalas, bet ir nebuvo neprivaloma. Užsirašiau laiką, uždarėme nešiojamą į kompiuterį ir atsilošiau. Dar vienas žingsnis į priekį, dar viena patalpa paruošta. Trumpai pagalvojau, ką jie dabar gali daryti, galbūt ruošia stalą, galbūt siunčia žinutes apie savaitgalio planus. Įsivaizdavau, kad mano vardas nebuvo paminėtas ir tai buvo gerai. Jie nežinojo, ką darau, jie neklausė ir pirmą kartą suvokiau, kad man to ir nereikia. Anksčiau maniau, kad tylėjau norėdamas kažką apsaugoti, tačiau dabar žinojau geriau, tyla nebuvo atsitraukimas, tai buvo strategija. Tai nebuvo slėpimas, tai buvo kontrolė. Jie manė, kad esu atstumas, nes man nesvarbu. Tiesa buvo ta, kad nešiau gyvenimą, apie kurį jie niekada nesidomėjo. Žinutė atėjo ketvirtadienį. Be pasveikinimo, be konteksto, tik trumpa ir efektyvi linija iš mano motinos. Ar turi laiko pažiūrėti kažką dėl savo brolio? Nebuvo labas, Violet, nebuvo kaip sekasi, net nebuvo užsiminta apie tai, kas tarp mūsų įvyko, arba, tiksliau, kas neįvyko. Perskaičiau ją 2 kartus, vėl 1 kartą, ne dėl nesupratimo, o dėl to, kaip tai buvo nuspėjama. Po visko tai prasidėjo ne nuo pripažinimo, o nuo prašymo. Nedelsiau atsakyti, leidausi, kad žinutė kurį laiką pabūtų. Po 3 valandų ji vėl parašė, tai tik greitas dalykas, jis reikia antros nuomonės. Tu gerai išmanai šią sritį. Šis sritis nebuvo jokių detalių, jokių pripažinimų, kad jie su manimi nesikalbėjo savaitės, jokių gimtadienių, praleistų žinučių, ignoruotų švenčių, stebėjau viską, kas vyko aplinkui. Kai vėl prisijungiau prie jų pasaulio, pajutau, kad nesulaukiama su šiluma, o labiau konsultuojama. Vieną dieną, kai peržiūrėjau gautus pranešimus, mano akys užkliuvo už vieno dokumento, prastai suformatuoto ir neaiškiai pažymėto, susijusio su verslo pasiūlymu, kurį, kaip paaiškėjo, Evanas ruošė. Tai buvo juodraštis pilnas raudonų vėliavų, mėgėjiškų frazių ir nerealistiškų prognozių. Neatrodė, kad būtų lengva ištaisyti šią situaciją, tačiau kiekviename pranešime slypėjo aiški prielaida, aš turėjau padėti, žinodama, kaip tai daryti, kaip visuomet. Mano vieta čia nebuvo kaip dukters ar sesers, o kaip tylus, patogus išteklius. Žinutėse nebuvo emocijų, tik šaltas lūkestis. Niekas nesakė prašau ar ačiū. Jie kalbėjo taip, lyg jau būtų nusprendę, kad aš priklausau jiems. Staiga suvokiau, kad jų mintise aš niekur nepabėgau, tiesiog atsitraukiau, kol vėl būsiu reikalinga. Greitai tapo aišku, kad problema buvo didesnė nei atrodė iš pradžių. Evanas siekė vietos startuolių konsultacinėje taryboje, o jo pateiktas paraiškų rinkinys būtų buvęs atmestas bet kurios rimtos komisijos. Jam reikėjo autoriteto, reikėjo sklandumo ir matyt reikėjo man, bet ne mano buvimo ar balso kambaryje, o tik mano įnašo, mano pataisimų ir mano patirties. Niekas neklausė, ar esu užimta, niekas nepripažino, kad laikas buvo ribotas, o statymai dideli. Jie tai pateikė kaip malonumą Evanui, o ne naštą man. Net tėvas atsiuntė žinutę, tu gerai susitvarkai su tokiais dokumentais, tai labai reikštų tavo broliui. Buvo pauzė, tada dar viena žinutė, tiesiog šis vienas dalykas, bet aš puikiai žinojau, kad tai niekada nebuvo tik vienas dalykas. Jau buvau mačiusi šią schemą anksčiau,
Jiems reikėjo manęs, bet ne manęs kaip asmenybės, o tik to, ką galėjau padaryti. Mano nuostabai nebuvo prašoma, o tiesiog reikalaujama, lyg viskas, kas buvo anksčiau, būtų tiesiog ištrinta be jokios atminties. Nebuvo susitaikymų, jokio apmąstymo, tiesiog atsitiktinis sugrįžimas į dinamiką, kur tyliai tvarkiau reikalus, padariau juos gražius ir vėl dingau. Kai pamačiau Evaną juodraščio viršuje, kažkas pasikeitė. Atsiminiau diplomų sąrašą, šnabždesius už uždarų durų, tą sudėtingą, įtemptą ir sunku mano versiją, kurią jie skleidė. Dabar jie prašė manęs padaryti ją nereikšmingą, bet tik užkulisiuose. Jie nenorėjo būti matomi su manimi, jie tiesiog norėjo pasinaudoti manimi. Nesakiau ne, netiesiogiai. Aš atsakiau, galiu peržiūrėti, bet man reikės aiškumo dėl apimties ir terminų, reakcija buvo momentinė. Mano mama atsakė, mes neprašome nieko krazingo, tėtis pridėjo, tai ne apie formalumą, Violet, tai tiesiog šeima, o Evanas pirmą kartą tiesiogiai įsikišo, maniau, kad tai neturėtų būti viso proceso reikalas, arba nori padėti, arba ne. Ten jis buvo, momentas, kai jie suprato, kad dinamikos pasikeitė. Aš nesakiau ne, aš apibrėžiau savo poziciją ir jų akyse tai buvo maištas. Kalti jausmai pradėjo lėtai kauptis. Ta naktį mama atsiuntė žinutę, jis tiesiog labai streso apimtas. Paskutinė savaitė buvo kupina nerimo ir neaiškumo. Jaučiau, kaip šeimos lūkesčiai slegia mane, o ši neaiški situacija vis labiau išryškino mano ribas. Kai sulaukiau skambučio, prisiminiau visus tuos laikus, kai buvau ta, kuri visada suprasdavo, kuri nesivaržydavo giliai pasinerti į senus šeimos reikalus. Tačiau dabar atrodė, kad reikia užmiršti praeitį ir žengti į priekį. Nediskutavau, net nesistengiau aiškinti. Tiesiog pritaikiau dokumentą pagal savo nustatytas ribas, jokių didelių pertvarkymų, jokių garantijų, tik švarūs pakeitimai ir aiškus pažymėjimas apie tolimesnius žingsnius. Aš nesijungiau į skambučius, neprisirišau prie situacijos, tik pateikiau tai konsultantui, kuris buvo neutralus, tikslus ir nematomas. Po 3 dienų mano mama parašė žinutę, jie sakė, kad viskas praėjo tikrai gerai. Pakeitimai padarė didelę įtaką, tačiau buvo kažkas ne taip, jokios padėkos, jokio įvertinimo, tik tylus nusivylimas, kad viskas nebuvo taip paprasta. Vėliau tą savaitę sulaukiau skambučio iš tetos. Leidausi skambėti, o jos paliktame pranešime jautėsi šypsena, kuri nepasiekė jo žodžių. Tu pasikeitei. Anksčiau su tavimi buvo taip lengva kalbėtis, tu visada padėdavai, žinutę ištryniau ne iš pykčio, o iš aiškumo. Jie nebuvo nusiminę, nes buvau padariusi ką nors blogo, jie buvo nusivylę, nes nebuvau tokia lengvai pasiekiama kaip anksčiau. Prieš užverčiant šią knygos dalį, sulaukiau dar vieno žinutės iš tėvo, šeimos vakarienė, Evanas turi įdomių naujienų. Būtų puiku, jei galėtum ateiti, neatsakiau. Po 5 valandų atėjo dar viena žinutė. Visi bus ten, nieko ypatingo, jie vis dar nebuvo paklausę, ką aš dirbau, nebuvo pripažinę, ką nešiau ant savo pečių. Jie nesikreipė, nes manęs pasiilgo, jie kreipėsi, nes jiems reikėjo to, ką galėjau padaryti, neturėdami manęs šalia. Pirmadienio rytą tyliai pasitraukiau iš bendro pašto dėžutės, kurią šeima pradėjo naudoti visoms susirašinėjimo temoms, susijusioms su Evanu patarėjų tarybos pasiūlymu. Nepranešiau, nesiaiškinau, tiesiog nukopijavau reikalingus dokumentus, sukūriau saugų perdavimo protokolą ir paskyriau naują kontaktinį asmenį, vidutinio lygio projekto konsultantę Lauren, kuri specializavosi viešojo finansavimo naratyvuose. Ji buvo pajėgi, neutrali ir nežinojo apie emocinės minas susijusias su mūsų pavarde. Vieną kartą ją informavau, pažymėjau terminus ir atsitraukiau. Tai buvo toks mažas žingsnis, kad niekas iš karto to nepastebėjo. Nebuvo jokių sutrikimų, jokių nutrūkusių komunikacijos grandžių, tik švelnus informacijos ir autoriteto persikreipimas. Per 48 valandas pasiūlymo procesas perėjo per oficialius kanalus. Nebebuvo tekstų, nebebuvo paskutinių minučių dokumentų, nebebuvo ar gali greitai pažiūrėti prašymų, slystančių į mano telefoną vidurnaktį. Iš išorės viskas atrodė taip pat, tačiau viduje gravitacijos centras buvo pasikeitęs. Iki trečiadienio vyresnysis politikos patarėjas iš gretimos tarnybos buvo įtrauktas į procesą.
Aš nesakiau, kas esu, nesikėliau reikalų, tiesiog dalinausi informaciją. Atėjo laikas, kai viskas turėjo pasikeisti. Po paskutinio mūsų susitikimo išsiunčiau atnaujintą projektą, kuriame buvo subtilus, tačiau svarbus pastebėjimai apie finansavimo modelį, kurį aptarėme. Greitai sulaukiau atsakymo, aiškaus ir preciziško. Jame buvo nurodyta, kad keletas prielaidų yra nesuderintos ir kad reikėtų atlikti finansinę rizikos auditą. Padėkojau už profesionalumą ir pridedu šią žinutę prie valdybos pasiruošimo paketo. Viskas vyko sklandžiai, kaip ir turėtų vykti gerai sukurti sistemos, tyliai, efektyviai, nesiremiant asmenybėmis. Svarbiausia, kad tai neleido manipuliuoti procesu. Pirmieji įtarimai pasirodė mano brolio balsu per pokalbį su Lauren. Ji vėliau apibendrino, kad jis pasakė, jog viskas juda per lėtai ir paklausė, ar kas nors galėtų jam padėti. Pasakiau Lauren, kad reikia laikytis plano. Būtent tai ir buvo esmė, jokio daugiau slaptų kelių, jokio vardų šešėliavimo. Jei Evanas nori šios rolės, jam teks eiti visą kelią dokumentai, komiteto peržiūra, objektyvi grįžtamoji informacija iki penktadienio. Nepatogumas pradėjo pamažu skverbtis į mūsų šeimą. Mama parašė žinutę klausdama, ar nėra galimybių paspartinti procesus, greitai pridėdama, kad viskas atrodo pernelyg griežtai. Atsakiau vienu sakiniu, sekame reikalavimus, be jokio šypsenėlių, be jokio švelnumo. Nebuvau šalta, tiesiog buvau aiški. Jie nesuprato arba nenorėjo suprasti, kad tai ne aš nepadedu, o aš pašalinu save iš proceso. Nebuvau kliūtis Evanui, tiesiog atsisakiau nešti jo naštą. Pirmą kartą per ilgus metus Evanas turėjo išdėstyti savo mintis savo žodžiais, ne mano pateiktais. Jam reikėjo sėdėti kambariuose, kur mano tylus autoritetas nebebuvo jo pasirodymo skydas. Nebuvau jo gynėja, nebuvau pasiruošusi jo atsakymams, neatskleidžiau nesėkmių užkulisiuose. Ir apie tai nieko nesakiau, leiskite naujai struktūrai kalbėti pačiai už save. Nepatogumas virto subtiliu kaltinimu. Tėtis paskambino ir paliko žinutę, klausdama, ar vis dar dalyvauju. Jis sakė, kad pradeda jausti, jog viskas pasikeitė. Pasikeitė reiškia lėčiau apgalvotai, dokumentuotai, profesionaliai. Mama parašė, kad Evanas sako, jog komitetas užduoda klausimų, į kuriuos jis nesijaučia pasiruošęs. Atsakiau, kad jis gali paprašyti pasiruošimo sesijos su Lauren. Atsakymas atėjo greitai, juk anksčiau tai buvo lengviau, kai tu tai tvarkei. Sekmadienio vakarienėje, kurioje turėjau dalyvauti, viskas atrodė kasdieniškai. Atvykau laiku ir likau tyliai. Mano buvimas buvo laukiamas, bet ne visada džiaugiamasi. Evanas žvilgtelėjo į mane 2 kartus, bet nieko nesakė. Mama paklausė apie orą, tėtis pradėjo kalbėti apie dokumentinį filmą. Apie procesų pasikeitimą niekas neužsiminė, tačiau įtampa jau buvo akivaizdi ir ji gulėjo ant stalo centre. Pusėje vakarienės Evanas pasvyravo ir paklausė, tai tu tiesiog nebedalyvauji, pažvelgiau į jį neutraliai. Visi dalykai yra ten, kur turi būti. Tu turi reikiamą palaikymą, jis mirktelėjo. Bet ar nebūtų geriau, jei nenorėjau leisti jam baigti? Tu esi pareiškėjas, Evanai. Procesas turėtų atspindėti tai, grįžau prie savo maisto, nesikeldama balso. Tylus šaltinis, kuris aplink mane sklandė, nebuvo mano našta. Praėjus kelioms dienoms po šios tylos, Lauren man atsiuntė žinutę iš konsultacinės tarybos, kurioje buvo pranešama, kad Evanas nepateikė papildomų dokumentų laiku. Atsakymas buvo tvirtas, bet teisingas, mes negalime tęsti be šio medžiagos. Aš nesikišau, nesiruošiau gelbėti, tiesiog stebėjau, kaip ta pati įtampa, kuri visada būdavo mano pečių našta, dabar persikėlė ant jų. Praleisti elektroniniai laiškai, neaiškus nurodymai ir vėluojantys atsakymai, procesas nebuvo nesėkmingas, jis tiesiog vyko be manęs, be atsarginio plano. Mano mama vėl parašė, ar kas nors ne taip? Kažkas atrodo keista, atsakiau, viskas juda pagal taisykles. Neaiškinau, nesistačiau, tiesiog nukreipiau dėmesį. Ta savaitę mano tėvas pasiprašė trumpam pasikalbėti. Pokalbis prasidėjo nuo smulkmenų, vėliau perėjo prie Evanų frustracijų, galiausiai pasiekė pagrindinį klausimą, kodėl tu nepadedi labiau,
žiūrėjau jam į akis ir ramiai pasakiau, aš padedu. Aš sukūriau sistemas, užtikrinau, kad jis turėtų paramą. Viskas, ką dariau, buvo nukreipta taip, kad nepriklausytų tik nuo manęs. Jis suraukė kaktą, bet pasakė, anksčiau viskas buvo lengviau, aš nebuvau piktas, tačiau jo atsakymas buvo tylus. Toliau sekusios dienos buvo ramesnės, bet neramybės prasme tai buvo slėgis, kuris lėtai kaupėsi, matuojamas mažomis pasekmėmis. Klausimai, kurių Evanas negalėjo atsakyti, terminai, kuriuos jis turėjo valdyti, sprendimai, kurių negalėjo atidėti. Nebuvo priešų, tik trumpalaikių sprendimų nebuvimas, ir pirmą kartą šis nebuvimas turėjo svorį. Savaitės pabaigoje buvo suplanuota oficiali apžvalga, komisija, dokumentai jau pateikti, vertinimo kriterijai užfiksuoti. Aš buvau neįtraukta į kalendorių, tačiau mano pirštų atspaudai buvo visur. Nors jie to nesakė, jaučiau, kad žemė po jais pasikeitė. Lengvumas, su kuriuo anksčiau jie judėjo, buvo prarastas, o vietoje jo atsirado kažkas tvirtesnio, mažiau lankstaus, ne priešinimasis, o struktūra. Pirmą kartą aš nebeabsorbuodavau įtampos, o ją tiksliai nukreipiau ten, kur ji priklausė. Jie atėjo iš mano pusseserės Rebekos, ne iš konkurento, ne iš to, kam aš ką nors padariau blogo, o iš žmogaus, kuris 30 metų šypsojosi man per šventinius stalus ir niekada nesukėlė jausmo, kad turiu saugotis. Antradienio popietę mano paštą pasiekė laiškas, kuris buvo netyčia persiųstas, tai buvo diskusijų siūlas, kurio aš neturėjau matyti tarp Rebekos ir mano mamos su tema violetinė situacija. Atsidariau jį ne todėl, kad įtarinėjau, bet todėl, kad galvojau, jog tai gali būti apie logistiką, kažką smulkaus. Tačiau perskaičiau 8 laiškus, kurie apėmė 2 savaites, aptariančius, kaip su manimi elgtis. Ji tapo sunkiau valdomas, rašė mano mama. Nežinau, kas su ja nutiko, bet ji nėra ta pati. Rebeka atsakė toną, kurį atpažinau iš korporacinių posėdžių, apgalvota, strategiška, gal laikas visai nustoti prašyti jos pagalbos. Akivaizdu, kad ji nenori būti šios šeimos dalimi. Tegul sėdi su tuo, tęsėsi diskusija apie tai, ar kvieti mane į padėkos dieną, buvo pasiūlyta, kad aš galiu sukelti sceną, jei būsiu konfrontuota. Viskas prasidėjo nuo Rebeka žinutės, kurioje ji teigė, kad iš bendro pažįstamo industrijoje girdėjo, jog esu sunkiai dirbamas žmogus. Galbūt tai paaiškino kai ką. Sėdėjau savo biuro kėdėje, oda leidžiant garsus ir perskaičiau kiekvieną žodį. Vėl ir vėl. Rebeka niekada nebuvo dirbusi su manimi. Ji buvo regioninė pardavimų vadybininkė baldų tinklui, o mūsų profesinės keliai niekada nesusikryžiavo. Tačiau kažkur tarp šeimos vakarienių ir užuodžiamų gandų ji nusprendė, kad žino pakankamai, kad galėtų kalbėti apie mano charakterį, o mano mama tai išgirdo. Prisimenu paskutinį kartą, kai mačiau Rebeką, prieš 3 mėnesius jos jauniausio vaiko gimtadienyje. Atsinešiau dovaną, pabuvau valandą, nusišypsojau, kai buvo kviečiama ir be incidentų išvykau. Ji apkabino mane prie durų ir pasakė, kad turėtume dažniau susitikti. Dabar supratau, ką ji turėjo omenyje. Išdavystė nesijautė aštriai, ji buvo lėta kaip stebėti tiltą, kurį maniau esant tvirtą, atskleidžianti savo puvinį, vieną lentą po kitos. Pripratau būti nesuprasta savo artimoje šeimoje, bet Rebeka visada buvo periferijoje, kažkas, ką maniau egzistuojant už istorijos, kurią jie pasakojo. Tačiau ji nebuvo tik stebėtoja, ji buvo palaikomoji aktorė, kuri visą laiką repetavo savo tekstus. Neatsakiau į laišką, neperdaviau jo, nepasiėmiau ekrano nuotraukos ir nesinčiau niekam. Tiesiog uždariau laišką, archyvavau jį aplanke, kurį pavadinau įrodymai ir grįžau prie darbo. Ta vakarą sėdėjau savo svetainėje, leido svoriui nusistovėti. Tai nebuvo liūdesys, nebuvo šokas, tai buvo atpažinimas. Tas pats atpažinimas, kurį jaučiau, kai išgirdau savo mamą toje balso žinutėje, tas pats atpažinimas, kurį patyriau, kai radau žinutę savo pusbroliui Lukasui. Ši istorija gyveno ne tik mano tėvų namuose, ji buvo išplitusi, pasiekusi kraujo linijas ir kampelius, kuriuos nebuvau pagalvojęs saugoti. Blogiausia nebuvo tai, kad jie tuo tikėjo, o tai, kad nė karto nepaklausė manęs, ar tai tiesa. Kelias dienas svarstiau apie konfrontaciją.
Įsivaizdavau, kaip skambinu Rebekkai, tiesiogiai klausiu jos, ką ji turėjo omenyje, reikalauju paaiškinimo, tačiau kiekvienas scenarijus baigdavosi tuo pačiu. Jos balsas sušvelnėdavo, kai ji sakydavo, aš to neturėjau omenyje, ar tu tai supranti neteisingai. Scenarijus jau buvo parašytas, aš jį žinojau atmintinai. Tad vietoj to, kad atsitraukčiau, pasirinkau tyliai pasitraukti nuo plačiosios šeimos. Atmečiau 3 pakvietimus be jokios paaiškinimo. Nustojau atsakinėti į grupinės žinutes. Nepranešiau apie savo nebuvimą, tiesiog nustojau ateiti. Ir aš stebėjau. Praėjo 2 savaitės, kol kas nors tai pastebėjo. Pirmoji tekstą atsiuntė mano teta, nesu tavęs girdėjusi jau kurį laiką, ar viskas gerai, atsakiau kažkuo mandagiu ir neaiškiu, ji nepasidomėjo toliau. Tada atėjo Rebeka su žinute, hei, svetimšali, pasiilgau tave šiuose renginiuose. Tikiuosi, kad viskas gerai, vis dėlto neatsakiau visiškai. Praėjus mėnesiui istorija vėl pasikeitė. Nebuvau tiesiog tolimas, dabar buvau šaltas, nepasiekiamas, baudžiau šeimą už kažką, ko niekas negalėjo pavadinti. Ir leidausi, kad jie tuo tikėtų, nes tiesa buvo ta, kad nieko nebaudžiau. Tiesiog buvau baigęs. Rebeka niekada neatsiprašė. Galbūt ji niekada nemastė, kad turi už ką atsiprašyti ir galbūt jos istorijoje ji buvo visiškai teisėta. Tačiau mano akyse ji tapo galutiniu įrodymu, kad išdavystė neateina iš išorės, ji kyla iš pačių artimiausių žmonių. Žmonės, kuriuos laikiau patikimais, buvo tie, kurie labiausiai perrašinėjo mano gyvenimą. Ir vienintelis būdas nutraukti jų pasakojimą buvo nustoti būti jų auditorija. Praėjo keletas dienų, kai aš nagrinėjau dokumentą, pilną švelnių siūlymų ir atidžiai stebimų pakeitimų, kurie viską sušvelnino iki tokio lygio, kad tai tapo niekuo. Aš koncentruodavausi į struktūrą, terminus ir redagavimus, kurie leido projektui judėti pirmyn, nenaudojant dramatiškų išraiškų. Tačiau vienas sakinys privertė mane sustoti. Ši dalis prisima ketinimus bei įrodymų, rekomenduoju perrašyti, kad atspindėtų tik stebimus veiksmus. Tai nebuvo dramatiška, tai nebuvo asmeniška, ji neminėjo niekieno vardo. Tai tiesiog buvo tikslus teiginys, o tokiame dokumente, pilname atsargumo, ši tikrovė atrodė kaip pasipriešinimas. Komentarą paliko Claire Winters, pažįstama, su kuria buvau sutikusi tik paviršutiniškai. Ji dirbo kitoje skyriuje, turėjo reputaciją kaip tiksli, bet nepertraukianti. Mes kartais susitikdavome posėdžiuose, keitėmės keliais laiškais per metus. Ji buvo kompetentinga, nematoma tokia, kuri atlikdavo savo darbą ir nesiekė matomumo. Aš ilgai spoksojau į jos komentarą, ne todėl, kad nesutikčiau, bet todėl, kad jis perkirto kažką, prie ko buvau įpratusi, užuominas, toną, subtilų spaudimą formuluoti mintis taip, kad niekas nesijaustų nepatogiai. Claire to nepadarė. Ji nepalietė tiesos švelniai, ji tiesiog ją pavadino. Vėliau tą pačią popietę, eidama į posėdį, sustojau prie jos kabineto. Durys buvo atviros, jis sėdėjo prie stalo, rankovės buvo suvoliotomis, analizavo skaičių lentelę su tokia koncentracija, kad netrukdyti atrodė nepagarbu. Aš nedrąsiai prabilau, tavo pastaba 4 skyriui, ar tu turėjai omenyje tai pažodžiui, ar buvo kažkas kito, ką norėjai pabrėžti. Ji pakėlė akis nesistebėdama, tarsi būtų žinojusi, kad komentaras nepraeis nepastebėtas, bet nesitikėjo ir padėkos. Aš tai turėjau omenyje pažodžiui. Kalba priskiria motyvą, kai mes turime tik elgesį. Jei tai pateks į apžvalgą, tai bus problema, jokių kvalifikacijų, jokių sušvelninimų, tik faktų patvirtinimas. Ačiū pasakiau ir ji vos įsiklausė, tada vėl grįžo prie savo ekrano. Išėjusi iš jos kabineto, jaučiausi keistai lengvai. Ji neprašė konteksto, nesistengė mane suprasti, nesuteikė paramos ar smalsumo. Ji tiesiog traktavo problemą kaip tai, kas ji buvo, tikslumo klausimą. Kai grįžau prie savo stalo, vėl atidariau dokumentą. Pasirodė dar vienas komentaras, vėl iš Claire, venkime priskirti motyvaciją šiuo atveju, laikykimės. Ofisą palengva apgaubė vakaro ramybė, kai darbuotojai po ilgų dienos valandų ėmė pamažu skirstytis. Palikę savo kompiuterį, aš vėl atidariau dokumentą, kurį jau buvau peržiūrėjęs.
Jos pastabo švytėjo mano ekrane ir nors jos nebuvo skirtos man, būtent tai suteikė joms didesnę reikšmę. Išsiunčiau privačią žinutę paprasčiausiai parašydamas: ačiū už pastabas trečioje dalyje, jos padarė skirtumą, atsakymas atėjo greitai, malonu prisidėti. Lengviau tiesiog daryti teisingai, jame nebuvo šilumos, jokio paaiškinimo, tik pareiškimas, kuris atrodė labiau kaip riba nei kaip paguoda. Kitą rytą atvykau anksti. Mėgaujuosi tuo, kaip pastatas dar buvo tuščias, kaip koridoriai atrodė sąžiningi. Kai dokumentas vėl užsikrovė, pastebėjau kitą vardą komentarų sąraše - Malik Hassan. Jo pastaba buvo tokia pati aiški, ši frazė rodo priežastinį ryšį, kurio nėra. Rekomenduoju peržiūrėti, atsilošiau kėdėje ir lėtai iškvėpiau. 2 komentarai, 2 žmonės, nei vienas jų nepažymėjo savo indėlio kaip pagalbos, nei paprašė leidimo tiksliai išdėstyti mintis. Jie tiesiog atsisakė leisti prielaidoms būti laikomoms faktais. Tai nebuvo judėjimas, tai nebuvo net pokalbis, bet pirmą kartą per mėnesius pajutau, kaip žemė po kojomis tampa stabili. Sekančiomis dienomis bendradarbiavimas beveik nepastebimai pasikeitė. Kalba tapo tikslesnė, pareiškimai aštrėjo. Dokumentas ėmė atrodyti ne kaip pasirodymas, o kaip tikras įrašas ir tame pasikeitime kažkas viduje mane atsipalaidavo. Nebeapsaugodavau kiekvienos sakinio dalies, nebandžiau iš anksto paaiškinti, darbas jau nešė save. Vieną popietę koridoriuje užsukau į Clairę, kuri laikė krūvą segtuvų, akivaizdžiai skubėdama kur nors. Mačiau Malik pastabą, pasakė ji atsitiktinai, lyg komentuodama orą. Gerai pastebėjai, linktelėjau. Taip, tai svarbu, ji pakoregavo segtuvus rankose. Visada taip yra, nebuvo bendro žvilgsnio, nebuvo jokių užuominų, tik sutarimas dėl standartų. Kai liftas užsidarė, supratau, kaip retai pasitaiko tokia vienybė, susitarimas be sąjungos, parama be jokių sąlygų. Vėliau tą savaitę atsidūrėme prie to paties stalo kavinėje. Tai nebuvo suplanuota, vieta buvo perpildyta ir mes sėdėjome arti vienas kito. Kelias minutės valgėme tyliai, aplink skambėjo padėklų garsai. Tada ji tarė nepakeldama akių, žmonės mano, kad tikslumas yra politika, šyptelėjau. Dažniausiai taip ir yra, ji pečiais gūžtelėjo. Tik jei rūpi, kam tai naudinga, ji žvilgtelėjo į mane trumpam. Man nerūpi, tai nebuvo išpažintis, nebuvo ryšys, tik riba, kurią ji buvo nubrėžusi savo dar prieš man pasirodant. Tuo momentu supratau, kodėl ji taip aiškiai matė šią problemą. Tai nebuvo apie mane, tai buvo apie jos atsisakymą keisti tiesą į lengvumą. Grįždamas į savo biurą, pajutau, kaip kažkas nepažįstamo pražydo, palengvėjimas, taip, bet yra aiškumas. Yra skirtumas tarp sąjungininkų, kurie stovi šalia tavęs, nes tai jiems naudinga, ir žmonių, kurie stovi šalia tiesos, net kai nieko nesulaukia. Kai vakarėja artėjo, aš sėdėjau prie savo stalo. Savaitė buvo pasibaigusi ir aš suvokiau, kad mano pirmasis bandymas buvo tik pradžia, o antrasis gerokai svarbesnis. Iš naujo suorganizavau savo studijų planą ir šį kartą tai nebuvo kažkoks pareiškimas ar atlygis. Clairė turėjo rūpintis tomis dalimis, kuriuose buvo didžiausia klaidingos interpretacijos rizika, o Malik peržiūrės priežasties ir pasekmės teiginius. Visai logiška, sugebėjimai, užduotys, atsakomybė. Nepasakiau ačiū L laiškais, nes tai nebuvo solidarumo išraiška. Darbas kalbėjo pats už save ir jie atsakė. Penktadienio vakarą likau vėlai, užbaigdamas galutinį dokumento peržiūrėjimą. Jaučiausi, kad jis tapo tvirtas ne dėl to, kad buvo nepriekaištingai paruoštas, o dėl to, kad buvo nuoširdus. Uždariau nešiojamą kompiuterį ir akimirkai atsisėdau, klausydamasis, kaip pastatas po manimi tyliai sugrįžta į savo vietą. Pagalvojau apie visas tas patalpas, į kurias įžengiau, nešdamas kažkieno kitų manęs versiją, apie visą energiją, kurią iššvaistiau bijodamas neteisingo supratimo. Tada prisiminiau Clairę komentarą, vieną frazę, be jokių pompų, tiesiog atsisakymas žiūrėti į kitą pusę. Ji nesigynė manęs, nesirinko pusės, netgi nepripažino, kad yra pusė, už kurią galima stoti. Ji tiesiog laikėsi pozicijos ten, kur tai buvo svarbu. Ir pirmą kartą po ilgo laiko pajutau, kaip kažkas atsileido mano krūtinėje.
Nebebuvau priverstas aiškinti savęs tuštumai, kas nors pagaliau pamatė tai, kas iš tikrųjų buvo, ir jiems nereikėjo, kad aš tam daryčiau ataskaitą. Pasaulyje, kuriame vyravo užuominos ir komfortas, toks aiškumas atrodė radikalus ir tyliai, be jokių paskelbimų, pakeitė viską. Kambarys buvo tylus, kol niekas dar neprasidėjo. Kėdės lėtai užsipildė, nešiojamieji kompiuteriai atsivėrė be skubėjimo, o kavos puodeliai stovėjo ant stalo krašto kaip maži sargybiniai. Aš sėdėjau antrame eilėje, ne priekyje, ne po šviesomis, tiesiog dar vienoje vietoje iš daugelio. Darbotvarkė buvo paskirstyta, vardai patvirtinti. Ryte nebuvo nieko ypatingo, tik svoris, kurį jaučiau spaudžianti mano šonkaulius, stebint duris. Evanas įžengė 9:28 4 minutėmis anksčiau, kas buvo neįprasta jam. Jis nešėsi pasitikėjimą kaip visada, tarsi kambarys jau buvo nusprendęs jo naudai ir tiesiog laukė oficialaus patvirtinimo. Jis nusišypsojo koordinatoriai, linktelėjo pažįstamiems veidams ir atsisėdo tiesiai priešais mane, nė karto nežiūrėdamas mano kryptimi. Jis nežinojo, kad esu komisijoje. Pirmininkė pradėjo posėdį 9:32. Įžanga buvo formalumų tvarka, vardai patvirtinti, vaidmenys paskelbti, kol Hajo atstovė pakėlė akis nuo savo užrašų ir be jokio ypatingo akcento tarė: prieš tęsdami, noriu patikslinti šios dienos peržiūros struktūrą. Violet Thompson buvo paskirta oficialia vertintoja ir pirmininkė šiam posėdžiui. Kambaryje niekas nesukvatojo, niekas nepasiuntė aplodismentų, tačiau aš stebėjau, kaip mano brolio veidas pasikeitė. Tai buvo subtilu, lengvas kvėpavimo sustojimas, mirksnis jo akyse. Šypsena, su kuria jis įžengė, nepasikeitė, bet tapo plonesnė, lyg jis staiga suvoktų kažką, ko nebuvo numatęs. Pirmą kartą jis pažvelgė į mane. Aš nesušypsojau, nesukau galvos, tiesiog susitikau su jo žvilgsniu ir laikiau jį. Posėdis tęsėsi, buvo užduodami klausimai, peržiūrimi dokumentai. Pavadinimas – Tiesos akimirka. Pusryčių saulė lėtai švietė pro biuro langus, apšviesdama kambarį, kuriame vyko įtempta diskusija. Viskas vyko pagal tam tikrą ritmą, kiekvieną minutę keitė atmosferą, o aš tapau nebe paprastas dalyvis, o autoritetu, kurio nuomonė dabar turėjo svorio. Žmonės, kurie anksčiau mane ignoruodavo, dabar lėtai sustodavo prieš pateikdami savo mintis. Jie laukdavo mano atsakymų, o tai buvo ne asmeniška, bet procedūrinė būtinybė, ir tai buvo tikslas. Evan, tvirtai sėdintis priešais komitetą, atsakinėjo į klausimus taip, kaip visada, su žavesiu ir pasitikėjimu, tačiau jo žodžiai trūko gilumos. Kituose kambariuose galbūt to būtų pakakę, tačiau čia, tarp skaičių ir faktų, jo žavesys negalėjo atlaikyti kritikos. Vidurdienio metu komisija iškėlė 3 neatitikimus jo pasiūlyme, 2 buvo struktūriniai, o 1 finansinis. Kiekvieną kartą, kai jis bandė paaiškinti, jo žodžiai nebuvo pakankami, ne todėl, kad jis meluotų, o todėl, kad nesugebėjo atlikti reikiamo darbo. Jis manė, kad kas nors užpildys spragas už jį, tas kas nors visada buvau aš. Nesikišau, nesiruošiau jo gelbėti. Klausiausi, uždaviau tuos pačius klausimus, kuriuos būčiau uždavusi bet kuriam kitam dalyviui, laikiau jį tokio paties lygio kaip ir visus kitus. Ir kai jo atsakymai pasirodė silpni, leidausi tylai kalbėti už mane. Prieš pietus vertinimas buvo baigtas, parengtos rekomendacijos ir kai pirmininkas paskelbė posėdžio pabaigą, Evan lėtai atsistojo, tarsi jo kojos būtų pamiršusios kaip judėti. Jis daugiau nebežiūrėjo į mane. Ta pati popietę gavau žinutę iš personalo koordinatorės: ačiū už jūsų indėlį šiandien. Komisija įvertino jūsų aiškumą, tai buvo viskas. Jokių dramų, jokių ovacijų. Tik pripažinimas, kad mano darbas buvo atliktas gerai. Tačiau kai vakare palikau pastatą, pajutau kažką, ko nesitikėjau. Ne triumfo, nepasitenkinimo, o tyla, tokia tyla, kuri ateina, kai nustoji nešti naštą, kuri niekada nebuvo tavo. Jie buvo sukūrę mano mažą, sunkiai suprantamą ir lengvai atmetamą versiją, o šiandien kambarys prisitaikė prie tiesos. Grįžusi į tą pačią erdvę, radau ją tuščią. Kėdės atstumtos, ekranai pritemdyti, stipraus kavos kvapas jau sklaidėsi ore.
Dar liko įtampos pėdsakas lyg statinis po audros, tačiau dabar buvo tyliau, neįtempta, neaštri, tiesiog po kažko, kas visiškai įvyko. Nepasilikau ilgai, nebuvo ko absorbuoti, nebuvo reikalo peržiūrėti posėdžio ar analizuoti iš keistų žvilgsnių. Tai nebuvo kulminacija, tai buvo ceremoninga tyla, naujas pradžios taškas. Kitą rytą viskas pasikeitė taip, kaip ir turėjo. Sistema amžinai alkanas naujų užduočių jau buvo pasukusi kitur. Byla buvo archyvuota, formos pateiktos, rekomendacijos perduotos per tinkamas instancijas. Mano brolio paraiška, anksčiau uždengta užuominomis, tapo tuo, kas visada turėjo būti, tiesiog dar vienu vardu didžiuliame sąraše. Jokių ypatingų užrašų, jokių šnabždesių apie palikimą, tik duomenys analizuojami profesionalų, neturinčių emocinio ryšio su situacija. Neuždaviau klausimų apie rezultatus, nes viskas buvo aišku. Ta popietę, kai pirmą kartą sulaukiau skambučio iš namų, mano mamos balsas skambėjo tyliau nei įprastai. Jame nebuvo trūkčiojimo ar nusivylimo, tik atsargumo, lyg ji nebūtų tikra, kas aš dabar esu. Violet, prasidėjo ji, ar tas dalykas vakar buvo tikras, ji nieko nesakė, bet ir nereikėjo. Tai buvo formalus procesas. Mano balsas liko ramus, be aštrumo, be kvietimo. Bet tylos akimirka tęsėsi, lyg mes abu bandytume perskaityti mintis vidury sakinio. Galiausiai leidausi į tą tylą ir ji, kaip nerami mintis, grįžo į save. Mama paskubomis atsisveikino ir linija nutrūko. Nebuvo jokios rezoliucijos, jokio dirbtinio artumo ir pirmą kartą tai atrodė visiškai teisinga. Po kelių dienų man paskambino brolis. Jo savim pasitikėjimas dingo, tačiau nebuvo jokių nuolankumo ženklų. Taip žaliuojanti painiava lyg istorija, kurios jis tikėjosi, buvo perrašyta be jo indėlio. Ar žinojai, kad tai nutiks? Paklausė jis. Žinojau, koks bus procesas, atsakiau paprastai. Jis atsiduso. Būtum galėjęs ką nors pasakyti, pamąsčiau, kad tai nebuvo mano pareiga. Tylos akimirka tęsėsi nepykstant, tiesiog keista. Jis nebuvo pratęs, kad aš pasirinkčiau tylą, kai jis norėjo minkšto nusileidimo. Bet tai nebuvo bausmė, tai buvo tikslumas. Padariau tai, ką turėjau padaryti, nieko daugiau, nieko mažiau. Jis nespaudė ir pirmą kartą pajutau, kad ta tyla buvo tikroji permaina. Nesusitikimas, neakivaizdus galios apvertimas, o tai, kas įvyko po to, šeimos mašinos ilgai verčiančios diskomfortą į atitrūkimą, tyla. Niekas to neperformulavo, niekas jo neišgelbėjo, niekas nesakė, kad esu neteisinga. Jis turėjo su tuo susitaikyti vienas ir nežinojo, kaip tai padaryti. Praėjus savaitei sulaukiau atsiprašymo ar bent jau jo kontūro. Mano teta paskambino, jos balsas skambėjo pernelyg sklandžiai, lyg jis būtų buvęs praktikuojamas veidrodyje. Jei kada nors privertėme jaustis mažiau, tarė ji, tai nebuvo mūsų ketinimas. Klausydama nesukritikavau jo žodžių, neištraukiau visų paslėptų akimirkų, kurių ta frazė stengėsi ištrinti. Kai ji baigė, pasakiau, vertinu, kad susisiekėte. Ir tai buvo viskas. Ji laukė galbūt atleidimo, galbūt užtikrinimo, kad niekas iš tikrųjų nepasikeitė. Nesiūliau nei vieno, nei kito. Vietoj to pradėjau nustatyti ribas ne per konfrontaciją, o per nebuvimą. Nustojau atsakinėti į žinutes, kurios nebuvo skirtos man. Nesiūliau atnaujinimų, neaiškinau praleistų susitikimų ar savo tylos, kai būdavau tiesiogiai klausiama. Tiesiai atsakydama, trumpai, visiškai, vėl nutilau. Atstumas tarp manęs ir brolio įgavo formą, kurios nereikėjo prižiūrėti. Mes nesigriovėme, nesusitaikėme, tiesiog judėjome skirtingais orbitais, nebeapsimesdami, kad priklausome tam pačiam sistemai. Darbas užpildydavo dienas ritmu ir prasme, neutraliomis erdvėmis, kur mano balsas nebuvo filtruojamas per šeimos pasakojimus ar senas lūkesčius. Nebereikėjo aiškinti praeities, kad būčiau išgirsta. Nebereikėjo per daug stengtis, kad būčiau gerbiama. Dabar patalpos, į kurias įžengiau, pasitiko mane. Kur aš buvau ne ten, kur kas nors kitas sakė, kad turėčiau būti, santykiai natūraliai pasikeitė. Kai kurie žmonės prisitraukė arčiau, o kiti išnyko. Nedramatiškai negriūvant, tiesiog persiorientuojant.
Ir tame ramybėje atradau keistą taiką. Tai nebuvo pergalė, nebuvo atpildas, tai buvo aiškumas. Tas, kuris nereikalavo veiksmų, tas, kuris nesiekė pritarimo, tiesiog egzistavo. Galia nepadarė manęs garsesnio, nepadarė žiauraus, ji man suteikė aiškumo. Ir tame aiškume atradau galutinę tiesą. Man nereikėjo keisti niekieno nuomonės, man nereikėjo iš naujo rašyti istorijų, kurias jie pasakojo. Aš netgi nenorėjau, kad jie matytų mane kitaip, nes dabar turėjau pasirinkimą. Ne apie kerštą, ne apie išpirkimą, bet apie erdvę, apie tai, kur aš buvau ir kur daugiau nebebuvau reikalinga. Galia nesukūrė manęs tokio, koks buvau, ji tiesiog pašalino visus, kurie norėjo, kad likčiau maža. Saulė jau buvo apšvietusi pastatus, kai pirmą kartą išpyliau kavą. Nėra nieko ypatingo tame šviesos pliūpsnyje, kuris persidengia ant stalviršio, nieko skubaus, kas laukia, kad įvyktų, tik švelnus miesto ritmas, kai autobusai stabdo, paukščiai burbuliuoja viršuje ir kažkur koridoriuje užsidaro durys. Sėdėjau prie stalo, abiem rankomis laikydama puodelį ir pastebėjau kažką, ko seniai nebuvau pajutusi - ramybę be baimės. Nebuvo jokio kontrolinio sąrašo, kuris plėstųsi mano galvoje, jokių tyliai repetuojamų pokalbių, kuriuos turėčiau išgyventi, tik reta neapsaugota tyla. Tai nebuvo pergalė, kurios kas nors kitas matytų, bet man to pakako. Žinutė atėjo viduryje gurkšnio. Jei esi laisva šiandien vakare, vakarienė 7 valandą, be jokių įžangų, be emocinio svorio tarp eilučių, tiesiog atvira frazė. Prieš keletą metų būčiau analizavusi žodžius, ieškojusi to, kas buvo nepasakyta, klaususi savęs, ar tai šakelė olivai ar spąstai. Šį kartą perskaičiau vieną kartą ir padėjau telefoną. Ne su nuoskauda, o su galutinumu. Pro langą pastebėjau, kad prie autobusų stotelės pradėjo rinktis nedidelis žmonių būrelis, žmonės apsirengę striukėmis ir raukšlėtais marškiniais judėjo į savo istorijas, kurių man nereikėjo interpretuoti. Stebėjau juos kurį laiką ir galvojau apie vaidmenis, kurie mums priskiriami dar iki to, kol suprantame kainą - diplomatas, absorberis, tas, kuris mažina save, kad niekam kitam nereikėtų keistis. Aš gyvenau pagal tą scenarijų, bet jis jau nebe man. Ištryniau žinutę ne tam, kad kažką įrodinčiau, tiesiog todėl, kad galėjau. Ryto rutina vyko kaip visada. Važiuodama į darbą palikau langus pravirus, leisdama įsiskverbti asfaltui po padangomis ir orui, kuris neturėjo lūkesčių, jokių vidinių ginčių, jokių savitvarkymų. Dienai priklausė pati sau. Prie mano stalo pašto dėžutė ramiai mirksėjo, užduotys buvo išdėstytos tvarkingomis eilėmis. Niekas nepaklausė, kur buvau, niekas užuominomis nepasakė apie istorijas, kurių nebuvo atskleidusi. Jie klausėsi terminų, pristatymo datų, aiškumo. Toks buvo skirtumas dabar, nebuvau matuojama pagal šnabždesius, buvau sutinkama dabartyje. Apie vidurdienį atėjo žinutė iš brolio apie ankstesnius įvykius, tiesiog norėjau, kad žinotum, jog nesiekiau įžeisti, tai nebuvo atsiprašymas, tai buvo testas, švelnus beldimas, kad pamatytų. Durys nebeužsidarė taip, kaip anksčiau. Ne todėl, kad būčiau šaltas, bet todėl, kad išmokau atskirti remontą nuo repeticijos. Kai kurios durys tiesiog nėra skirtos užsidaryti garsiai, jos neturi amžinai suktis ant tų pačių vyrių. Vieną dieną pietavau su kolega, kuris mane pažinojo tik per socialinius tinklus ir komandos pokalbius. Mūsų pokalbis sukosi apie procesų srautus ir dizaino klaidas, o mūsų lėkštė su garuojančiu pho aromatu užpildė kambarį. Kalbėjomės be metaforų, be paslėptų prasmių, ta paprastuma atrodė intimesnė nei bet kas, ką turėjau aiškinti vėliau. Po pietų, be jokio tikslo, užsukau į knygyną. Pirštai slinko per nepažįstamas knygų nugarėlės, kai netoliese stovinti moteris paklausė, ką manau apie vieno viršelio dizainą. Pasakiau tiesą, ji nusišypsojo, padėkojo ir nuėjo toliau. Tai buvo viskas, ko mums reikėjo ir man buvo gana. Ta vakarą lėtai ruošiau skrudintas daržoves, prieskoniais pagardintą ryžių patiekalą ir citrinos vandenį sunkioje stiklinėje. Česnako ir rozmarino kvapas užpildė butą, lyg kažkas būtų prisimenama po ilgo laiko. Kaip jausčiau morkas, peilis švelniai prisilietė prie lėkštės, sukuriant švarų, ritmišką garsą, priklausantį tik tam momentui. Pusryčių stalas, prie kurio sėdėjau tą rytą, buvo tas pats stalas, tačiau dabar tyla buvo pasikeitusi.
Ji nebuvo dingusi, ji tapo erdve, kurioje galėjau visiškai būti savimi. Nėra jokių pranešimų, jokių klausimų, niekas nereikalavo, kad pateisintų mano ramybę. Jei būčiau pakėlęs taurę, tai būtų buvę už gyvenimą, kuris nereikalauja paaiškinimų. Vėliau atidariau savo nešiojamą kompiuterį ir pradėjau rašyti naujo projekto kontūrus, kuris buvo paremtas subtilumais, ramybė, tiesomis, kurios neturėjo užgimti, kad būtų tikros. Nerašiau dėl patvirtinimo, nebandžiau nieko atgauti, tiesiog pasakojau tiesą, kaip ji buvo, be jokios apsaugos. Uždarius kompiuterį butas tapo tamsesnis. Nėra pranešimų, jokių sekimų, niekas nespaudė manęs tapti tą versiją, kuri būtų patogesnė kitiems, ir tai taip pat buvo ramybė. Nebepriklausiau stalui, kuris visada reikalavo, kad būčiau tik pusė savęs. Nebuvo reikalo atgauti vietą, kurioje niekada neturėjau tilpti. Pasirinkau savo vietą ir joje buvo tyliai patogu. Jei kada nors turėjote susitraukti, kad tilptumėte į kambarį, jei jums kada nors buvo liepta nešti tylą, kad kiti jaustųsi patogiai, galbūt suprantate. Pasakykite, ar grįžtumėte prie to stalo, ar statytumėte savo. Ir jei ši tyli jėga jums kalba, likite, dar bus daugiau.